Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Šiandien Kauno Žalgirio arenoje startuoja didžioji Bet Safe Lietuvos krepšinio lygos finalo serija ir serijoje iki 3 pergalių Kauno Žalgirio arenoje. Kauno Žalgiris pradeda kovą su Vilniaus ryto ekipa. Tai vėl jisai krašte ir stogas. Jau reikėjo šukti. Utenos Juventus ekipa pusfinalėje jau atsirado daugiau pagalbininkų. Butkevičiui čia Ernas. Niekas neteina į pagalbą gynyboje. Bando pats atstovėti amerikietis. Tą pavyko padaryti, tačiau Deivisas Žalgirio krepšinį. Parakovskis atsako lygiai tokių pačių metimų iš distancijos. Yra Žalgirio debiutantas šiame sezone. Grigonis iš toli, šį kartą be problemų. Sustoja po driblingo ir po to jau seka klaida. Žalgiris greitoje atakoje. Aronas Vaitas, dėjimas viena ranka. Vienas Žalgiris jau keturis komandinės pratingas. Puiki proga Bendžiui pasižymėti iš toli ir jie. Presingas, žiniečiai jį įveikia. Epodas. Kažkai su pražanga. Vėlgi, Arnas Butkevičius. Čia Girdžiūnas, pokytis, kurį dirius pabaigoje praranda kamulį Bendžius. Milaknis bando sakyti 3 taškai, 3 taškai, ketvirtas Žalgirio. Kartu su Donatu Motiejūnu matėte ir fizinio rengimo trenerį Virginijų Mikalauską, kuris yra atsvara Donatui Motiejūnui ir jis palaiko rytą. Dalyje susirinko savo įprastesnę statistiką, kuomet rezultatas buvo aišku. Čia 2-2. Atrodo, Deivisui pastarasis nelaukė kamulio. O Arnas Butkevičius medžioja erdvės, medžioja ir varžovų daug bumsėjimo su kamulio ir atranda Echodą. Vėl nesusikalba. Techninė. Techninė Jasikevičiai atrodo. Taip. Dar žengė leisina ribas. Amerikietis. Nepanašus į save, koks jis buvo pirmoje sezono dalyje. O čia Leo Vestermusas Kreimeris būtų sveikas ir galėtų padėti savo komandai. Ui, čia dar kažkas naujo. Tuščiame. Ir galbūt po rungtynių jį galėjo susitikti su savo herojimi Jasikevičiumi. Koks Butkevičiaus perdavimas. Įspūdingas epizodas. Kosminis perdavimas, žiūrėk. Wow. Iš tikrųjų, vienas iš gražiausių apskritai sezono rezultatyvių perdaimų. Į 2 taškų skirtumų, tačiau pralaimėjo pirmąjį 11. Derekas neįgymas. Pagaliau. Jis pranes yra tiesiog naivu. Normantas. Pataiko ir jis, Margiris Normantas, kas pradėjo pranesti. Margiris nepasinaudoja visiškų gynybos neorganizuotumų. Vestermanas. Paprastai. 7 sekundės. Kavaliausko užtvara Grigonį. Grigonis bando greičiau aplenkti Echodą. Echodas dalina stogus. Barakovskis būtų nesurigavęs, būtų Milaknis laisvas išmetęs tritaškį. Voltersas bando išgelbėti Žalgirio ataką. Jis gynasi prieš Voltersą. Ir vėl Deivisas atsidūrė vienas prieš vieną dvikovoje su Eimantu Bendžiumi ir Bendžius negali atšaukti nuo pabaigos. Prieš Neitą Voltersą lėtesnis Barakovskis. Ir čia 3 taškai. Butkevičius. Išgelbė ryto ataką. Ir čia kaip vaikšto kamuolys ir tokia tiesiog puikiai, kad 4 minutės jau ištiksėjo finalo pirmųjų rungtynių ketvirtajame kėlinyje. O čia Vestermanas. Kavaliauskas turėjo laisvesnių plotų ir atrodo gauna bloką nors. Pakabintas kamuolys ore klasikinis. Tik ir pelnyti pirmosius taškus. Na, kad ir kaip ten būtų 79-64, čia nepatenkinti Žalgirio ir gali dėl to Roko Stipčevičiaus metimo. Tačiau tas 3 taškas tikrai situacijas.